dar vienas Steponas Kubeckas iš Panevėžio skaito Birutės Lengvenienės eilėraščius taip pat žemaitiškai. Labą dieną. Mane ap žemaičių labiausia patinka žemaitiška nuo eilėraščių. Ruska sakant, jokia pamokė. Nei pavalgęs, nei išgėręs. Ir atsimenu, ką darai nagitą. Visą laiką įkreda, o į pilską susitraukė. Nieko, ne mažiausia trauka. Gyvenu kaip tas paukštėlis, grina tik iš dievo varas. O vis tą tą per mastį. Ta kaimenis mastį, taukšt išvalė, o kitur prisiglausti. Nebėko. Į kas tą kloiką iškliuoju, kad nedirbčiau, to nebuvo. Į visai iš lovas lauk, į kur nori ten keliauk. Kad on šiaip peršai iškensiu, vėl kaip ulteris gyvensiu, būsiu vėl to, kas aptekis, kaip teisvinis kaimo tekis. Nevalno keiksiu tveriamį lūkį, jie ruožia dor, anonsu tveri tokį. O jei bitelį įsigė žondą, ta nebesdėk, į nieks tau nesikončios. Aš tau sakau, tu mane vėri, juk Dievs bijo, kad tikra nesutvėri. Uns pats per laiką pasidarė tokį, po tam bijo skrydžiavų su bijo. Į Dievs matydam žemė tokį gyvį, sustingis natrivo į Dievas. Į klausdams pietį už rankovį stompį. Kas tas replių? Į myžių porto kompų. Į Dievs per omžių omžus nesikeitės. Avėlį, ano širdis net laikė, supykis dėlį, kurią nuom ištersiu, kad nenusproktum, gerą žmoną skersiu. Į nu to laiką kruoždus pirkėlis, kad tyčiom gau auksėjimo triškė. Nuėjau ant spronda tą žmonelę, į tą sugrėdį pointių kapkumelę. Nu dabar pereisiu ant bendrinės kalbos, mes neužilgą aplankysim savo artimuosius kapuose. Tai įsivaizduokit, kai mes lankysim, kad į mūsų artimieji kreipiasi Birutės žodžiais. Sukalbėk poterėlį, arba šiai pastovėk. Iškeliausiai sielai gal užtektų ir tiek. Nupurtyk baltą šalmą nuo bevardės gėlės. Galbūt švelnus tavo delnas prie širdies prisilies. Pataisykė vainiką, papurenkė žemės. Pasakyk, kas nutiko, kol nebuvo manęs. Jei širdis jaučia gėjų, jei liūdi ar merdys,